Tai štai, ketvirtoji diena. Akordas. Važiuoju tuktuku, kuris toks įtarimas, kad elektrinis. Bet mažas toks siauras. Bet važiuoja. Kelias baigėsi, prasideda žvirkelis, viskas. Ir vėl. Ketvirta diena prasideda nuo važiavimo įmo į turgų. Ar į džiunglės? Į turgų ar į džiunglės? Kai kas įtikina, kad į turgų. This is for you. Dabar jau važiuojam daug. Siena. Čia rimta. Įeinu į Meghalają. Štai. Asamas baigėsi. Meghalaja. Pirmas Meghalajos kaimas. Kažkodėl čia ir siena yra net spigliuota. Ir medžio daug. Pripjaustyta. Ir kaimas toks dar miestietiškas. Aš einu, aš vis einu. Dar vis einu, einu, einu. Ir iš kur aš semiuosi jėgų tam ėjimui? Man kartais irgi klausimas iškyla. Ypač tokiam karštyje. Nors dar tik tai pusė vienuolikos. Vidury kaimo galima ir žvejoti. Vaikai tai beprotiškai draugiški. Ir nori draugauti. Akivaizdžiai, čia nebuvo dar užsieniečių. This is mostly plastic.
Atrodo, mūsų tuktukui baigėsi akumuliatoriaus energija ir mes stojam. Kalnų šaltinis ir vanduo gyvas ir geriamas. Va. Džiunglės. Ir jos čia tokios tęsiasi iki pat Bangladešo sienos. Ir čia drambliai ateina, pikti ir geri. Ir tigrai dainuoja. Visko čia yra. Didelės džiunglės. Čia pakraštys. So I heard that you are in Štai ėjau, ėjau ir dėjau kaimą, kuris vadinasi Banė Nudį. Ir vietinė arbatinė kavinė. Tai kaip tada pasakojau, čia visokie čipsai krypsai, o tuose mažuose pakeliuose, štai va tuose, kur ne šampūnas. Tai čia yra tokie milteliai, kurie svaigina vietoj alkoholio pasirodo. O čia tikriausiai yra šampūnai. Baiti, ate nega deka, ate nega deka. Ko, nega korasi? Haibu, ne, haibu. Ja, ja. Lame. Kora, kora. Kora. Štai čia praėjo dramblys. Nebejokit. Pėtsakai. Štai ir ta diena. Kalnai. Ir žydintis medžiai, o mariukas nuo pat ryto. Yra energijos, bet pavargęs. Kai juda iš kažkokių tai kosminių resursų, dar kažkaip juda, nu džiunglės. O, radome vietą, kur maudosi. Štai, vietinė atrakcija. Krioklis. Štai, jie čia daro angliukus. Kai jau nepaeini, tai stabdai, kas visą kas juda su vietiniais bagažinėje tokio mini džipuko tylu. Oi, mariukai. Ir namai senovinio stiliaus. Bambukas, bambukas, bambukas. Mehalajoje aš esu. O šalia stato jau
Ne bambukas, mūras, mūras, akmuo. Tai naujo namo statybos dar bambukinio namo, viskas iš bambuko. Bambukas, bambukė, bambukė. Džiunglėse. Kaimas baigėsi, prasideda va tokie laukeliai, darželiai atkovoti iš džiunglių ir aplink gamta. Ir džiunglės. O džiunglėse, kaip sako, visko yra. Nes tai yra džiunglės. Ir keliai štai tokie. Čia jau aiškiai dramblių kelias. Kažkas klausė, kada Mariukas bus džiunglėse. Tai štai, Mariukas džiunglėse. Netgi džiunglių gilumoj. Nu, čia dar kaimeliai yra. Bet toliau yra vien džiunglės, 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 džiunglės. Jungle, jungle. O dabar nuvažiavus toli, toli, kažkaip pareiti namo. Kažkaip pareiti ir jau pirma valanda artėja. Karštis didėja, motociklai į kalną važiuoja. O kiek čia kilometrų, nieks nežino. Taip sakė, eiti viršų 10 indiškų minučių. Tai žemyn kokios 5, nu reiškia kokios 3 valandas, manau, jeigu yra. Bet aš, Mariukas medituoja, kad atvažiuotų mašina. Nu, Mariuk, 4 diena, akordas, jungiam akordas ir begalybė kartu. Ir erdvėje toks transportas iki kaimelio mūsų, kuris apačioja. Svarstyklės angliukams sverti. Paprasta, aišku, akivaizdu. Pasvėri ir žinai kiek. Tai taip nešiojamos vištos. Dažniausiai paskutinė kelionė, aišku. Bet jos nešiojamos. Tai kai tave neša, pasižiūrėk įdėmiai, kur tave neša. Srovė. Oi, nedažiūrėjau. Nešiojamos antis. Ne tik vištos, taip ir antis nešiojamos. Pasarė lagė, pasarė. Pasarė lagė, pasarė.